Kauno Žalgirio sistemoje užaugęs Lukas Lekavičius po 2 sezonų pertraukos vėl vilkė žaliai baltų Žalgirio komandos marškinėlius. Atėnų Panathinaikos klube legionieriaus karjerą pradėjęs gynėjas džiaugiasi sugrįžimu į Kauną. Ir pirmajame savo interviu Žalgiris TV krepšininkas dalinosi mintimis apie patirtį Graikijoje bei vėl buvimą žalgiriečių. Jausmas labai geras, tikrai smagu sugrįžti vėl į areną, apžiūrėti rūbinę, štanginę, viskas labai smagu. Tikrai negalvojau daug, kai Žalgiris susidomėjo manim, tai iš tikrųjų prireikė mažai laiko, kad pasirašyčiau kontraktą, nes tikrai smagu grįžti, tas pats treneris, organizacija labai gera, viskas čia gerėja, iš tikrųjų, nors ir tai buvo gerai, tai tikrai smagu ir sprendimą priėmiau labai greitai. Tikriausiai buvo ir pokalbis su Šarūnu Jasikevičiumi, ar ne? Ko jis tikisi iš tavęs naujajame sezone? Kokį jis mato vaidmenį tavyje? Kažko naujo nebus, kas buvo prieš porą metų. Kilsiu nuo suolo, nežinau, viskas bus tas pats. Kilsiu nuo suolo, stengsiu sinešti energijos, pakeisti žaidimo ritmą ir tokias bus užduotis apie taršininkėms su Šaru. 2 sezonai, kuomet tavęs nebuvo Kaune. Sakyk, kaip subrendai, kaip asmenybė, kaip žaidėjas, ką tie davė metai Graikijoje? Gal daugiau davė kaip asmenybė, iš tikrųjų, nes išvažiuoti į naują šalį, pas naują trenerį, į naują komandą, taip toliau, tikrai buvo sunku, bet manau, kad subrendau ir kaip asmenybė daugiau ne kaip žaidėjas galbūt. Geras dalykas tas, kad komandoj buvo labai daug stipriai individualių žaidėjų, tai būdavo sunku treniruotėse prieš tą patį Niką Kalatėsą. Tai iš tikrųjų smagu buvo iš jų pasimokyti kažką, būti kartu su jais, stebėti, kaip jie žaidžia, kaip jie tą spaudimą priima, taip toliau. Tai buvo tikrai įdomu stebėti ir manau, kad kažkiek užaugau ir kaip žaidėjas. Nikas Kalatėsas yra viename iš interviu minėjęs, kad tiesiog per treniruotės įsikasdavo jį, neleisdavo jam ramiai gyventi. Tas pats žaidimas su Niku Kalatėsu, kaip tau patiko būti vienoje komandoje ir treniruotėsi su tokio lygio krepšininku? Patiko labai, tik jisai treniruodos mažiau kartais. Tai būdavo taip dėl to ir įsikasdavo, nes jis norėdavo kartais ilsėdis per treniruotės, aš jam neleisdavau, dėl to įsikasdavau jį ir būdavo tikrai smagu, nes jisai tikrai, vat, kai įsikasdavo, pradėdavo sportuoti 100%, tai tikrai būdavo įnirtingos kovos treniruotėse, tai tikrai būdavo labai smagu ir daug iš to pasisėmiau. Turėjai 2 tokius skirtingus trenerius iš tikrųjų, Javi Pascuali ir Rika Pitino. Papasakai, kaip tau patiko dirbti su jais, kokie tie buvo treneriai? Tikrai labai skirtingi treneriai, abu kaip diena ir naktis, sakyčiau. Treneris Pascalis buvo labiau taktikos mėgėjas, jis tikrai labai gerai paruošdavo komandą. Į visus varžovų derinius išanalizuodavom ir taip toliau. Treneris Pitino tikrai davė labai daug laisvės, labai mažai derinių turėdom, taktikos ir pasiruožom varžybom šiek tiek mažiau, gal tas ir geriau buvo, nes kai parodė rezultatai, po to pradėjom geriau rungtyniauti su treneriu Pitino, tai nežinau, gal mums trūko tos laisvės daugiau, bet treneriai tikrai skirtingi, bet gera patirtis tikrai. Treneris Pitino tave ir Luku Skywalkeriu vadino, kiek ten tavo pravardžių jis buvo įdėjęs? Jis buvo ne tik šitais, nežinau, kiek pravardžių turėjo, kokias 4-5 gal, nes užmirždavo vardus, jam būdavo sunku ištart mūsų pavardės. Ko labiausiai pasilgai iš Kauno? Ar jau teko bendrauti su Paulium Jankūnu, su kitais žalgiriečiais? Pasveikino tave sugrįžus? Pasveikino, kai kurie susirašėm trumpam, bet tikrai smagu sugrįžti, tai to labiausiai pasilgau turbūt Žalgirio rūbinės, atmosferos, trenerių štabas, visų, kas dirba, nežinau, nuo to pačio masažuotojo iki fizinio rengimo trenerio. Pasilgau tikrai visų ir norisi kuo greičiau pradėti. Prieš išvykstant į Atėnus, buvai toks vienas jaunesnių žaidėjų, ar ne? Dabar grįžti į Žalgirį jau būsi, nesakau, kad pats vyriausias, bet jau prie vyresnių, o komandoje yra jaunuolių. Pasiruošęs truputėlį pamokyti juos ir kaip Niką Kalatėsą duot pamokų? Na, bus tikrai įdomu, nes visur, kur žaizdavo iki šiol, buvau vienas iš jauniausių ir Atėnuose, ir čia. Dabar sugrįšiu, bus šiek tiek vyresnis, bet, na, nežinau, teks pamokyti. Tavo vasaros planai, kas dar tavęs laukia, kuo planuoji užsiimti vasarą? Dabar ilsėjaus, šiek tiek gydžiaus traumą, tai jau pasilgau sporto, noris pradėti sportuoti, pasiruošti rinktiniai, stovykla prasideda Liepos 22, tai iki tol kažkiek pasportuosiu, po to rinktinę ir žiūrėsim po to.